Sveiki, gerbėjami patronai, ačiū, kad remiat jūsų dėmesį rugsėjo 16-osios trumposios žinios. Važiuojam. Lietuvos kariuomenė perka naujus pistoletus Heckler & Koch SFP9 Paddle. Pirkinio vertė apie 1,5 milijono eurų, įskaitant karių mokymą. Taip siekiama pakeisti šiuo metu techniškai ir morališkai pasenusius pistoletus austriškus Glock 17, amerikietiškus Colt 1911, čekiškus CZ75, o taip pat unifikuoti šovinius 9 mm para kalibrui. Mat, lik šiol dar naudojami ir 45 kalibro Colt šoviniai. Pistoletai bus pristatyti iki 21 pabaigos. Šį pirmadienį vakarų Baltarusijoje, Brestskai poligone, visiškai šalia Bresto miesto ir Lenkijos sienos, prasideda bendros Rusijos ir Baltarusijos karinės pratybos Slavų brolybė 2020. Tiesa, brolybė nėra pilna, nes šiemet dalyvaus tik Baltarusijai Rusai, o serbai atsisakė. Pratybų pirmasis etapas vyks nuo rugsėjo 14 iki 25 dienos. Kita vertus, apie antrąjį ir vėlesnius etapus nieko neskelbiama. Pranešama, kad į Baltarusiją jau atvyko 300 Pskovo desantininkų ir daugiau nei 70 vienetų karinės technikos, kurie kartu su Baltarusijos desantininkais treniruosis vykdyti taktinės užduotis. Oficialiuose pareiškimuose teigiama, kad pratybų scenarijus yra antiteroristinis ir, kabutėse, nėra nukreiptas prieš kitas valstybės. Tikėtina, kad kaip visada bus mokomasi vykdyti puolamąsias operacijas prieš NATO valstybės. Pratybos, kuriuose paprastai dalyvauja Rusijos, Baltarusijos ir Serbijos pajėgos, vyksta kasmet. 19-aisiais jos vyko Serbijoje, o 18-aisiais Rusijoje. Rugsėjo 9 dieną Serbijos gynybos ministras pranešė, kad šiemet šios valstybės pajėgos minėtose pratybose nedalyvaus. Sprendimas aiškinamas atviru ES spaudimu. Belgradas šiuo atveju pasielgė demonstratyviai, pranešta apie laikiną dalyvavimo tarptautinėse karinėse pratybose su visais partneriais, įskaitant ES ir NATO moratoriumą.